Liepos 9 dieną Prienuose skverelėje šalia Prienų Justino Marcinkevičiaus viešosios bibliotekos vyko naujojo miesto koplytstulpio atidengimo iškilmės. Į šventę susirinko didelis būrys miestelėnų. Savivaldybės atstovai sveikino prieniečius gražios šventės proga ir dėkojo koplytstulpio iniciatoriams Žilvičio grupės nariams. Atgimusi grupė jau 3 metus planavo tokią akciją, o pasikvietus skulptorių ir koplytstulpio autorių Eugenijų Banį, darbai ėmė sparčiai judėti tikslo link. Pakalbinti koplytstulpio kūrėjai neslėpė džiaugsmo, kad jų sugrįžimas į muzikos pasaulį atnešė ne tik naujai įrašytą dainų plokštelę, bet ir padėjo įamžinti buvusias ir esamas prieniečių kartas meno dirbinyje. Tikimės, kad Žilvičio grupė tęs veiklą ne tik muzikoje, bet ir toliau savo darbais ir kūriniais gražins Prienų miestą. Ir šiandien šie žodžiai yra įdėti į šį paminklą. Į šį paminklą, kuris mums tampa brangiu dėl to, kad jis skirtas mums visiems. Mes ilgai galvojam, ką parašyti ant paminklą. Buvo įvairių žodžių, bet manom, kad prasmingiausiai yra žmonėms, kuriuos mes mylime, gimusiems ir užaugusiems Prienuose. Aš noriu pakviesti Prienų merą ir skulptūros autorių Eugenijų Banį atidengti šį paminklą. Aš ir kaip daugelis iš jūsų esu gimęs ir užaugęs Prienuose. Todėl man labai džiugu jums pristatyti savo naujausią kūrinėlį, šitą simbolinį ženklą, kuris yra gyvybės medis. Jisai yra sudarytas iš 3 aukštų. Tai reiškia, kad jame yra įprasminta 3 kartų susitikimo simbolis. Tai senelių, tėvų ir anūkų arba ir vaikaičių. Žiedas, kuris kiekvienam aukšte yra apsuptas lankų, yra gyvybės simbolis. Ir jis perauga per visus aukštus, per visas kartas ir apvainikuojamas yra saulės, saulutės metalinės, kurią nukalė kalvis, menininkas Ričardas Grekavičius. Tai malonu turėti man ir manau, kad jums bus malonu turėti tokį simbolinį ženklą. Ačiū. Šiandien Prienuose pastatytas naujas koplytstulpis. Kas inicijavo tokį gestą? Jau 50 metų, kaip tokia grupė kaip Žilvičiai grojo Prienuose, mes rinkdavomės kiekvienais metais. Šiemet yra 50 metų, kai mes vėl susirenkame, o prieš 3 metus mūsų to susitikimo metu gimė idėja, kad reiktų įamžinti tai, kad mes mylim savo miestą. Ir tada gimė idėja ir pavadinimas gimusiam ir užaugusiam Prienuose. O prieš metus laiko, kada atsirado mūsų dingęs draugas, kurio mes jinai buvom nedraugavom, nebendravom, Eugenijus Banys, taip pat reikalai pakrypo, nes jis sakė, aš galiu tai padaryti. Ir štai šiandien viskas jau yra. Na ir kaip dabar laikosi jūsų Žilvičio grupė? Lyg ir buvo didingia, bet dabar, kaip sakot, grįžot?
Tai yra mūsų atgimimas. Mes per praeitus metus įrašėme kompaktinę plokštelę. Pirmą, bet tikiuosi ne paskutinę. Įrašėm tos kūrinius, kuriuos grojom senai kažkada. Žinoma, ir naujų kompozicijų yra. Ir mes gyvi. Nu, kas jūsų grupę sudaro? Mes grojom keturiesi. Algirdas Labutis, Romas Buinickas, Vytas Valeika ir aš, Vytas Kabašinskas. Kodėl koplytstulpiai pastatyti būtent pasirinkta šalia Prienų Justino Marcinkevičiaus bibliotekos? Mes ieškojom vietos, iš tikrųjų, pakankamai ilgai. Buvo numatyta, kad mes tai darysime prie Bagrėno kalno, tai yra Nemuno papėdėje. Bet po susitikimo su miesto valdžia ir miesto merui pritarus, mes tikrai radom žymiai garbingesnę vietą, kuri tikimės, kad gali tapti ta vieta, kur ateis tie, kurie baigė mokyklą, ateis tie, kurie nori pagerbti savo miestą ir pasidžiaugti tokiu gražėjančiu šauniu miestu kaip Prienai. Ką simbolizuoja šis koplytstulpis? Tai simbolizuoja kartų kaitą. Nuo senelių, tėvų ir vaikų. Lygtais vieni iš kitų išaugantis, einantis gyvybė, kaip mes sakom, žydi saulė ir žydi mūsų gyvenimas. Šiandien susirinko tikrai daug prieniečių. Kaip manote, galbūt šis sakralus gestas juos čia kasmet surinks kokioms nors šventėms ir susibūrimams? Aš labai to tikiuosi, nes labai daug matau veidų tų, kurių nemačiau 20 turbūt metų ar daugiau. Ir kas keišiausia, kad mes juos atpažįstam. Aš labai džiaugiuosi, kad suradau savo pirmąją mokytą Tamulienę, kuri šiandien taip pat atvykus čia į šitą šventę ir mes pasisveikinam. Iš tikrųjų, tai yra džiugu ir labai malonu. Iš tikrųjų, susirinko daug prieniečių, bet visgi daugiausiai vyresniojo amžiaus. Kaip manote, ką reiktų daryti, kad pritrauktumėte daugiau jaunimo? Jaunimas ateis ir taip. Jaunimui reikia užaugti, jisai supranta sakralinius dalykus, šventus, tik reikia truputį laiko. Jaunimas visuomet yra šaunus. Mes irgi kažkada buvom jauni ir buvom padaužiški, bet laikas keičia žmonės ir manau, kad viskas tvarko ir su jaunimu, ir su mumis vyresniais.